susirinkę po Žemaitijos dangum. Į festivalį skirtą etnografinių regionų metams. Aplodismentai. Tikimės šiandien išvysite, ko nematėte ir išgirsite, ko tikrai negirdėjote. Bei pagilinsite žinias apie Žemaitijos krašto tradicinius instrumentus, dainas bei šokius. Šiandien pirmieji sveikinimai nuskambėjo iš festivalio šeimininkų Vėžaičių kultūros centro, Girininkų skyriaus kanklininkų ansamblio Girelė ir Vėžaičių pagrindinės mokyklos kanklininkų ansamblio Šermukšnėlė jungtinės grupės. Vadovė Ramutė Pozingienė, girdėjote lietuvių liaudies dainą Negerveni. Thank you.
šiuolaikinių motyvų. Vadovas Alvydas Vosgirdas. Ansamblis Kuršiukai 2001 metais nominuotas geriausių Lietuvos vaikų folkloro ansamblių.